Jungtinėse valstijose pareigūnams teko gaudyti pasprukusią galvijų bandą. Gyvuliai į laisvę ištrūko, kai netyčia atsidarė puspriekabės, kurioje jie buvo pervežami durelės. Pranešama, kad pabėgo apie 60 galvijų. Jie kelias valandas lakstė Kanzaso valstijos keliais ir sėkmingai išsisukdavo, kai policininkai bandė blokuoti jų kelią ar užspeisti į kampą. Dėl galvijų gaudynių teko kelioms valandoms uždaryti dalį kelio. Galiausiai beveik visus gyvulius pavyko sugauti ir grąžinti savininkams, tačiau 20 karvių vis dar ieškoma.